Trumpa priešistorė. Paulius Aršauskas buvęs stripto milijonierius. Kadaise čia buvo kupinas vandens baseinas, o šiandien jame šniokščia daugybė kompiuterių. Tai didžiausia kriptovaliutų kasykla Lietuvoje. Kasykloje karšta. Vietomis temperatūra siekia net 50 laipsnių šilumos. Tokį karštį sukelia daugybė mikroschemų, kurios beveik visą sunaudojamą elektrą paverčia į šilumą. Šios vaizdo plokštės atlieka skaičiavimus ir kasa pinigus. Pauliaus verslas žlugo. Paulius prarado savo kasyklą, žmoną pinigus. Viskam žlugus Arša nusprendė savo nesėkmes apmastyti Tailande ir viską pradėti iš naujo. Išlydi mane. Oh, I'm video blogger from Europe. Oh. Paulius vis dar Tailande. Artimiausiu metu planuoja grįžti į Lietuvą ir pradėti naują verslą Arša Resort.